Tai kaip jaučiatės, kaip vertina dabar esamus rezultatus? Labai gerai, tas mes situacija yra fantastiška. Jeigu viskas tvarkoja, kaip bus, išliksim treti. Tai yra didžiausia pergalė, kokia buvo galima tikėtis. Su 13%, 13, nu 12, 13 tegu būna. Žiūrėsim, kaip čia gausis. Bet tai yra nerealus rezultatas, tai yra fantastinis rezultatas. Ir tik tai džiaugtis ir dar kartą džiaugtis. Skvernelis su Blinkevičiūtė jau dabar sukirto rankomis. Kaip jaučiatės, kaip vertina tokį sprendimą ir sakė su jumis tikrai koalicieniais? Tai aš labai sveikinu, kad jie tą dalyką daro, kad jau jie sukirto, tauta apsisprendė, kaip matote, visiškai kitaip. Tai panašu, kad trečia politinė jėga, kurie gali šiandien susijungti su socialdemokratais ir sudaryti koaliciją, tai matyt konservatoriai. Tai aš labai laukiu šito dalyko. Aš šiaip tai siūlyčiau matematiką pasiskaičiuoti, nes matematika, nu, kaip ir matėt, niekaip nerodo nei į dešinę, nei į kairę pusę. Tai matyt, reikės sulaukti dar antro rinkimų turo ir pažiūrėsime, kas bus po antro rinkimų turo. Tai kaip įsivaizduojat, kaip bus dėliojama valdančioji dauguma? Na, sunku man pasakyti, socialdemokratai yra bet kokiu atveju nugalėtojai ir su kuo tikrai noriu pasveikinti socialdemokratus. Jie iš tikrųjų galų gale švytoklis principas atėjo iki jų, kad jie laimėjo po 8 metų, tai jie ir formuos vyriausybę. Kas bus koalicijos partneriai, tai jie kvies. Kas norės su jais būti, kas norės dirbti koalicijoje, tai matyt jau jų bus sprendimo teisė. O mes vis dėlto laukiame spalio 27 dienos, nes Nemuno Aušros kandidato antrame ture mes šiandien turime 15. Tai yra pakankamai didelis skaičius, gal ten kažkas kažkur tai pasikeis, gal bus 12, gal bus 13, o gal net ir dar padaugės. Tai mūsų pagrindinis uždavinys dabar dirbti, važiuoti per visus tos susitikimus, aplankyti kuo daugiau žmonių ir kad mes galėtumėm su Nemuno Aušra švęsti dar papildomai kokius 5-6 gal Seimo narius. O iš kitų partijų vienmandatininkų ką remsite? Tai bus antradienį valdybos posėdis, antradienį ir priimsim sprendimą. Po kol kas, žinot, mes esam euforijai, mes švenčiam, nėra kada dabar čia ir galvoti. Žiūrėkit, tegu jie remiasi tada, kaip jie nori. Jeigu norės, man asmeniškai paskambins. Pora žmonių, kurie jau yra antrame ture, bet nėra mūsų kandidato, man jau jie paskambino pakeliui, mes apšnekėjomės, kokia būtų galimybė juos padėjom padėti ir juos paremti. Tai tikrai aš dar kartą sakau, aš pažįstu, kad partijų čia. Tikrai neįvardinsiu žmogaus, nes va, tik su dviem peršnekėjau, ar sako, būtų galimybė Remigijau tikėtis, tikrai sakau, drąsiai visą laiką mano palaikymą turėsi, nes Seime, žinau, elgėsi pakankamai etiškai ir kultūringai, tai matyt, to žmonės mes ir paremsim ir palaikysim. Tai, bet antradienį, sakau, baigsis baliai, baigsis festivaliai, sėsim prie darbų ir tada jau matysim. Tai iki antradienio baliavos? Tai natūralus dalykas, čia yra lygiai taip pat kaip, čia lygiai taip pat kaip vestuvės. Žinote, aš ne taip ir senai buvau pas vieną Lenką vestuvės. Žinokit, tas 3 dienas šventė. O rytis spaudos konferenciją ateisit? 8 valandą drąsiai valdovų rūmuose mes susimatom, 9 valandą Eltoje, tada mes matomės LRT forume, tada TV3 forume, dar matomės žinių radijoje LRT Seime. O tada tikrai išvesiu su savo šeima, su savo su broliu, su jo šeima, su uošvienė, uošviais, nes tėvų jau nebeturiu, tai su jais. Bet sakė, bet iš tikrųjų, kad ašara net rieda, tai kodėl? Ar tai iš tos nesitikėjimo, kad taip... Tai čia yra, tai sakėte, po šitiek juodinimo, po šitiek žeminimo, jūsų kolegos, bet vangos, 3 mėnesius lygino su paviršim. Tai antisemitas, tai brudas, tai rusas, tai šioks anoks. Ir jiem nepavyko.